pede que turkė dvirtinio, 8 garsai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir mes pridedam net du bosus iš eilės. 1, 2, tada standartinis pastatymas. Grįžtam ir baigiam vėl su nykščiu bosu. Bosai nebūtinai iš eilės, gali būti per stygą. Šitas arpedžio naudojamas plačiom, lyriškom dainom tokioms, ar ne, kad pabrėžti tokį nekonkretų ritmą, bet kaip jūra siūbuoja. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, grokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.